Sveiki, su jumis sveikinasi Raseinių krašto televizijos žinios. Ir dabar trumpas anonsas to, ką matysite šio vakaro žiniose. Sakote, tik prieš rinkimus mūsų politikai važiuoja į kaimus, pasirodo ne visi. Kai svarbi rajono savivaldybės internetinėme tinklapyje skelbiama informacija nepasiekia gyventojų pasekmės. Vakar apdovanoti gražiausių velykinių atvirukų mažieji darbų autoriai. Apie onkologijos priežastis ir pasekmės paskaita neįgaliųjų dienos užimtumo centre. Kaip politikai kaimuose lankosi ne vien tik prieš rinkimus. Daugiau nei 200 gyventojų turinčiame Skirmantiškės kaime lankėsi Raseinių ateities sąjūdžio Rasai lyderiai. Šiuo metu remontuojamuose kaimo bendruomenės namuose vyko intensyvus pokalbis. Pagojukų seniūnas, pristatydamas svečius, ragino susirinkusius bendruomenės narius atvirai klausti ir siūlyti. Norim išgirsti jūsų bėdas, lūkesčius, ką jūs norėtumėte pagerinti, kaip sakant, savo gyvenvietėje, kokias problemas įspręsti. Raseinių krašto garbės pilietis, tarybos narys, Rasų valdybos narys Česlovas Kenstavičius Skirmantiškės bendruomenės nariams trumpai apibūdino rajono politinę situaciją. Vėliau detalizavo neseniai patvirtintą mūsų rajono biudžetą. Tarybos nariai ir netarybos savivaldybės nariai deda daug pastangų, kad ir kaimas, ir rajonas, taip pat centras gražėtų. Matot, pakeitimų daug yra. Yra daug pakeitimų, tačiau niekuomet neužtenka. Vis tiek trūksta jų, tų gerų, kaip sakant, pasiekimų. Jeigu tai viena piškų patvarkai, tai kitas išlenda. O tai svarstant biudžetą, žinau, biudžetas buvo labai įtemptai ir sunkus, kadangi buvo paliktas ir skolas didelės. Reikia tas skolas, kaip sakyt, sumažinti. Kad mes šiais metais tenkėmės tai, kad seniūnijų tokių lėšų skyriam. Jie turėtų daugiau prisidėti prie kaimo gerovės kelimą, tai yra kelių tvarkymą, komunalinių, prie kitų. Ir nors biudžetas buvo įtemptas ir vienieji, bet mes atradom galimybę ir palikom žemės mokestį tokį pat, kuris buvo į praeitais metais. Jau žinot, visose rajonuose padidėjo iki 2%, iki 4% žmonėms. Mes šito nedidinom. Mes žinom, kad kaimas gyvena sunkiai ir tarp padidinus žemės ūkio mokestį, tai žinot, tada jau iš viso žmogui, kaip sakyti, atsiranda sunkias galimybės jūs 3 hektarus apsidirbti apie daugiau ar mažiau. Kalbėdamas apie 2013 metų rajono biudžetą, tarybos narys pasidžiaugė, kad šiemet bus daugiau finansuojama kultūra. Tačiau sudėtinga situacija išlieka su kaimo bibliotekomis. Blogiausias turbūt yra sunkus uždavinys, yra tai bibliotekos. O ir čia, žinoma, susidūrė su dviem labai gražiai, sakė, šiandieną bibliotekos vedėja, sako, jeigu nėra žaliavos, tai pramonė nedirba. Tai čia irgi, atsiprašau, aš negaliu tai palyginti, bet jeigu nėra žmonių, reiškia, yra sunku dirbti kultūriniam įstaigom. Yra toks užburtas ratas, sako, uždaro mokyklą, kad nėra mokinių, kaip laikysi mokyklą su 5-6, reiškia, mokiniais. Ir kuo dabar rajone užsidarė šiais metais, pačio susidarė, liko po 2-3-4 mokinių, susidarė 3 mokyklos. Ir kaip sustabdyti šitą dalyką? O šiandien skaitė Šiluvos, reiškia, direktoriaus pasisakymo laikraštį. Tas pats irgi reiškia. Mažėja kas metą po 20-30 mokinių ir pačios klasės nyksta. Ir kas ateis toliau, labai sunku pasakyti. Nors mes šitą mokyklą labai gražiai renovuoja, ir gražiai atrodysi, tokia vieta Šiluva, patraukianti vieta, graži vieta, viską. Ir dabar į tą mokyklą jau dabar renovuos, viskas telpa. Į kultūros namai telpa, biblioteka telpa, ir dar nuai seniūnėjai ten iškelti į tą mokyklą, reiškia. Matot, kad priko mes prieisim. Taip, kad kaimo ateitis, tai pasakyčiau, kad mes čia daugiausiai šneka tie ten viršūnėse, kad kaimas prasidėlis, kaimas taip, kai kaimas taip, ar tai neskaitau. Paskaitau, kad kaimas
neprasigėjęs, ne nieko, o tų, kur keria, tai yra ir miestai, ir kaimai, ir visur vienodai yra. Iš pradžių nedrasiai, tačiau vėliau Skirmantiškės kaimo gyventojai atvykę į susitikimą su Raseinių ateities sąjūdžio Rasai valdybos nariais, jau kėlė jų kaimui aktualias klausimus. Ir dėl kelių, žvyrkelių būklės, dėl kaime esančių karjerų, kurių išteklius gyventojai norėtų naudoti savo bendruomenės reikmėms. Su atvykusiais svečiais apkalbėta ir galimybė išvalyti nedidelį tvenkinuką esantį kaime, kurį galima būtų paversti jaunimo traukos vieta. Rasų valdybos narys Steponas Nacius, kalbėdamas apie situaciją rajone, palygino 2008 ir šių metų biudžetus dėja, bet šių metinis vis dar net 30% mažesnis. Taip kad ir socialinius, kultūrinius poreikius reikia taikyti vis dar prie taupimo režimo. Mes tikrai negalėsim, kaip šiandieną, kaip ir sakiau, bibliotekininkai, taip ir jums, tikrai niekas negalės ateiti ir pasakyti, kad štai mes galim prikelti visas bibliotekas, met punktus ar dar kažką. Tai valstybės požiūris toks šiuo metu, kad mums visuomeninių pastatų visam būklėm gerinti nėra skiriama jokių ES lėšų, elementariai. Reiškia, visi kultūros namai, bibliotekos, sporto salės, visi tie, kurie galėtų tiek didinti užimtumą ir skatintų jūs kažkokios veiklą, jie nėra įtraukiami į jokius fondus. Toliau, politikus klausimais, jeigu žiūrėsim jaunimo politikos klausimus, 25 metai nėra paruošti net jokio elementaraus plano, ką reiktų daryti ir visą kitą. Bet netgi, kad jeigu mes čia susėsim ir padėjosim, kaip tai yra blogai, kas nors pasikeis. Mes turim siūlyti variantus, šiandien atvažiavau išgirsti iš jūsų tos variantus siūlomus dėl jūsų tų, kaip ir sakėm, visų klausimų, kaip komunalinio ar pakalių tvarkymo. O jeigu turite iš tikrųjų tų siūlymų, kurie gali aukštai kažką keisti, tai visuomet atviras ir jiem, išgirsti juos. Tiesiog, kai jūs sakote, darbinkite jaunuolį ar tą, tai mes jau turėjom tą sistemą, kada buvo planinė visa ekonomika, kada mes visus darbinom ir visą kitą. Bet aš tikiu, kad ir jūsų miestelį ir šiandieną, bendrauju su dviem jaunais žmonėm, kurie mato čia poreikį likti, kurie mato, kad gali čia kažką keisti. Ir vienas kitas grįžimas. Manau, viską keis. Ir tai nereikia toli, ta prasme, žvalgytis, toj pačioj Norvegijoje. Prieš 25 metus, jeigu būtume ten apsilankę, kaimai visi tuštėjo. Iš ten visi bėgo lauk, šiandieną viso to apsivertė atgal, visi grįžta į kaimus. Tai čia mes galim dramatizuoti arba galim tiesiog žiūrėti, kažką keisti, ugdyti va savo visus mažylius, loterijos bilietus, kai aš sakau, kurie gali patapti Česlovais Kenstavičiais ar visais kitais. Tai mes turim patys tą galimybę tai keisti. Čia mano tiesiog tokie pastebėjimai. Vėjo jėgainės, saulės kolektoriai, mobilių ryšių tiekėjų statomos antenos. Jos neatsiranda niekieno žemėje. Kalbant apie Blinstrubiškių gyvenvietę, kur yra planuojamas ir tiksliau jau pradedama statyti vienos bendrovės antenos. Ir gyventojai teigia, kad su jais šitas klausimas nebuvo derinamas. Šita antena, kaip jūs pavadinote, jinai yra statoma laikantis visų reglamentuojančių teisės aktų tokią veiklą. Ir noriu prieš istoriją paminėti, kad šitom antenom statyti buvo parengtas specialusis planas, kuris numatė viso rajono teritorijoje vietas, kuriuose gali būti statomos. Tas planas buvo patvirtintas rajono taryboje. Juo vadovaujantis buvo rengiami ir iki šiol yra rengiami tose vietose detalieji planai. Detalieji planai rengiami laikantis viešinimo procedūrų, kuriuose gali dalyvauti visi rajono gyventojai, teikti savo pastabas, pasiūlymus. Taip ir šitai vietai detalus planas buvo parengtas laikantis šių procedūrų. Patvirtinus detalųjį planą buvo rengiamas techninis projektas. Techninis projektas taip pat buvo derintas su atitinkamom instancijom ir suderinus jį buvo išduotas šio bokšto statybai leidimas. Mhm. Tai dabar išvertus į paprastą žmonių kalbą, ką jūs pasakėte kaip specialistas, tai leidimai yra visi gauti statyti šitą anteną, šitą bokštą ir yra tiesiog gyventojai netkreipę dėmesio kažkada į informaciją, kuri buvo pateikta visiems ir dar buvo galima reikšti savo nuomonę, taip? Ir kalbant apie tolimesnę situaciją, nes, sakykime, atsiranda dabar žmonės, kurie teigia, kad na, galbūt jiem trukdys, jiem gyvenimo kokybę, sakykime, sutrikdys. Ar
ar yra kažkoks dar kelias skūsti, bandyti keisti šitą situaciją, ar tiesiog tai jau yra post faktu? Gyventojai, tie, kurie norėjo dalyvauti šitam procese, tiesiog praleido tą progą, ar pavėlavo, ar tiesiog nežinojo, ar nesidomėjo, ar tik kaip dažniausia būna, kai jau vizualiai pamato kažką tai statant, tada aišku jau būna šiek tiek per vėlų tos procesus įtakoti. Bet, kaip žinom, visada yra galimybė kreiptis į teismą, jeigu manoma, kad yra pažeidžiami jų interesai. Aš į savo ruoštų norėčiau gyventojus nuraminti, aišku, remdamasis tų, sakykime, suinteresuotų institucijų bei specialistų skaičiavimais ir normomis ir suderinimais, kurie rodo, kad jokios įtakos, neigiamos įtakos sveikatai žmonėms tokių bokštų statyba tose vietose neturės. O kalbant apie institucijas, kurios domisi šitokiais, sakykime, įgyvendinamais projektais, yra visuomenės sveikatos centras. Kas dar? Kuo žmogus gali pasitikėti, sakykime, jūs turite dokumentų šūsnį ir žinote, kad viskas, kad žmonės gali nepanikuoti, tačiau kalbant detaliau, su kokiom institucijom buvo derinta, tvirtinta, kad tiesiog asmuo besirūpinantis suprastų, kad na, galbūt neverta ir panikuoti. Pirmiausia, aišku, derinom mes savivaldybės specialistai, tai ir detalų planą ir aš asmeniškai, ir kitų sričių, inžinierinių sričių specialistai, taip pat visuomenės sveikatos centras, bendrovės Lesto, Teo, taip pat aplinkos apsaugos agentūros specialistai. Detalus planas buvo tikrintas statybų ir teritorijų planavimo inspekcijoje, taip kad visi, kas buvo suinteresuoti. Kalbant apie svarstymus po faktų, ne, ar dažnai pasitaiko, kada, sakykime, priemos sprendimą pradėjus įgyvendinti, žmonės vis dėlto susisgrimba, kad na, ne taip turėtų būti, ne taip jie norėtų, kad būti, turiu mintyje būtent detaliuosius planus, kada yra ir vieši svarstymai ir tekė ne vieną kartą dalyvauti, nelabai gyventojai atvyksta domėti. Taip, gyventojai nelabai, tiksliau visiškai neaktyviai dalyvauja šituose procesuose, gal šiek tiek aktyviau ir mūsų pastangomis, kai yra kviečiami į didesnių gyvenviečių, tuos bendruosius arba detaliuosius rengimus planus, ar šiuo atveju, kai buvo miesto centro rengimo detalaus plano aptarimai, tai pakankamai masiškai dalyvavo. Į šituos mažesnius, kurie gali vis dėlto irgi turėti įtakos aplinkiniams, tikrai renkasi labai, labai, labai pavieniai tik tai asmenys, labai menkai. Tai ta bėda sena ir aš nežinau, kaip ją galima būtų šitą situaciją pakeisti, nes atrodo tikrai kviečiam visada aktyviai ir per spaudą, ir per internetą, ir visus, kurie ateina suinteresuoti, tai visada perspėjom, kad siekit informaciją, kad bus paskelbta ir aktyviai dalyvaukit. Galima ir raštu, ir žodžiu, galima skambinti. Tai tiek. Vakar į Raseinių viešosios bibliotekos foje sugužėjo visas būrys mažųjų raseiniškių, kurie ne tik dainelėmis, bet ir padarytais velykiniais atvirukais parodė, kaip jie laukia šventų velykų. Toks konkursas organizuojamas jau eilę metų. Tik anksčiau vaikučiai piešdavo piešinius skirtus velykoms, o dabar formatas pakito. Ir mažieji daro velykinius atvirukus, kurie keliauja į Raseinių ligoninę. Iš gražiausių, originaliausių, spalvingiausių darbų yra padaromi tikrai atvirukai, kuriuos vaikai patys gali užrašyti, padovanoti savo artimiesiams ir siūsti į kitoje šalyje gyvenantiems giminaičiams. Pasak konkurso organizatorių, vaikučiai tokiame konkurse dalyvauja labai aktyviai. Iš tai šiemet geriausius darbus teko rinkti net iš gautų virš 400 velykinių atvirukų. Iš tikrųjų, šitas konkursas organizuojamas jau netgi pametėme kelintus metus, ar tai 11 ar 13 metai, kaip mes jį organizuojame, tik anksčiau vaikai pieždavo
velykinius piešinius dalyvaudavo konkurse, o dabar jau kelinti metai iš eilės mes piešiame velykinius atvirukus. Ir vaikai su dideliu užsidegimu tai piešia, nes žino po to, kad čia ne tik konkursas, bet ir akcija. Nes mes prieš pačias velykas darbus vaikų nešame į Raseinių ligoninę ir ten padovanojame besigydantiems ligoniams ir dirbančiam personalui. Ir tokia atliekame kaip atjautos ir pagarbos kitam žmogui misiją. Ir vaikai labai nori eiti į tą ligoninę, aišku, tenai jų labai laukia visi. Ir, o laureatų darbus iš geriausių darbų mes padarome tikras atvirutes. Ir va šiandien renginio metu mes įteiksime pernykščių laureatų atvirutes, iš kurių padarėme jau, nu kaip tikras, jau vaikai galės jas užrašyti savo artimiesiems, seneliams, krikšto tėveliams ir kitiems. Sakykite, kas gali dalyvauti konkurse? Kokio amžiaus vaikai? Mūsų konkurse gali dalyvauti darželių, lopšelių, auklėtiniai, kurie tik tai pradeda mokytis piešti. Ir pradinukai viso rajono, mes paskelbėm visą laiką ir tinklapį būna, ir planuose visur įtraukta, kas tik nori, visi gali dalyvauti. Mes turim nuolatinius dalyvius, kurie labai norim padėkoti Ariogalos darželiui, Viduklės darželiam, Liepaitės darželiam, kurie dalyvavo labai gausiai, labai daug atsiuntė mums piešinukų, labai daug atvirukų, labai aišku dėkingi visiem dalyviam. Labai noriu padėkoti tuo pačiu komisijai, kuri vertino, atliko labai sunkų darbą. Tai yra muziejaus, krašto istorijos muziejaus direktorė Birutė Kulpinskaitė, tuo paties muziejaus dailininkė Gintarė Norkienė. Jos rinko iš šito didelio kiekio atvirukų, turėjo išrinkti 20. Mes tiek turėjom prizų, bet darbas tikrai suprantat labai sunkus, jos išrinko daugiau. Teko ieškoti dar remėjų ir komisija atkreipė dėmesį į vaikų darbų originalumą, kad nebūtų nukopijuoti nuo knygelių, nuo paveikslėlių, kokių mes irgi matom. Svarbu vaiko dūšę, kaip sako, įdėta, kiek jisai darbo įdėjo, kiek jis meilės į tą atviruką įdėjo. Tai laureatų darbuose matosi. Iš kiek darbų, sakykite, šiais metais buvo rinkti laureatai? Mes suskaičiavom, kad gavom 426 atvirukus. O sakykite, jūs minėjote ne vienerius tikrai metus rengiamas konkursas. Dalyvių skaičius, jisai auga ar toks pat? Įvairiai, panašiai, nu, sunku pasakyti, mes apie 500, 600 būna, kad vieni metai, 300 buvo sunku mes tokios. Mes kiekvienais metais suskaičiuojam be tokio lyginimo, džiaugiamės, nes visą laiką būna tikrai daug. Jeigu jau pamatysim, kad nieks nebesiunčia, nebedarysim šito renginio, bet kol sulaukėm šito kiek atvirukų, bet nes jis reikalingas yra. O konkurso remėjai, sakykite? Labai norėtumėm padėkoti Raseinių švietimo centrui, mus visą laiką remia ir diplomus vaikams, laureatams pagamino. Izora, tai vat Izora kiekvienais metais mums gražiausių parenka darbelių, tokių velykinių, kad vaikai per velykas prisimintų, už ką jį gavo ir kiek jisai darbo įdėjo. Ir biblioteka. Ir muziejus. Ir muziejus, tiksliai. Jie įteikia savo netgi prizus, nes kai labai daug darbų, o mes prizų turime nedaug, ir tai sako gerai viskas, bet man tas patiko, aš skiriu savo prizą. Tam ir tam. Labai, labai buvo smagu ir mes labai džiaugiamės tuo. Praėjusią savaitę į Raseinių neįgaliųjų dienos užimtumo centrą jau ne pirmą kartą atvyko gydytojas naturopatas Tomas Vilūnas. Jau ketvirtą kartą gydytojas iš Šiaulių atvyksta į Raseinius skaityti paskaitų įvairiomis sveikatinimo temomis. Šį kartą seminaras vyko tema onkologija, jos priežastys ir pasekmės. Šiauliuose savo natūralios medicinos gydymo centrą turintis gydytojas teigia, jog pirmiausia yra labai svarbu laiku išgirsti, pajausti ateinančią ligą, kuri nepranešusi apie save tikrai neteina. Šiandien mes kalbėsim apie onkologijos priežastys ir apie onkologijos pasekmes. Reiškia, kodėl žmogus susirga onkologija, kas įtakoja onkologinių susirgimų atsiradimą žmogaus organizme. Kalbėsim, kaip išvengti, kaip savo organizmą stiprinti. Galų galėsime į profilaktiką,
kad neatsirastų onkologiškai aktyvių lastelių organizme. Kaip tai padaryti? Ir kalbėsim apie tos senobinius būdus, ką seniau žmonės darė. Tai mes ir kalbėsim apie natūralią mediciną, kadangi cheminė medicina dažniausiai jau eina į gydymą. Tai yra ir spinduliuotė, ir chemoterapija, kai jau liga yra išprogresavusi, kai mes turim pirmos, antros, trečios ar netgi ketvirtos stadijos vėžiuką. O šiandien mes kalbėsim, kaip padaryt, kad tas vėžiukas, kaip aš sakau, jisai yra toks gerietis, kuris prieš ateinant pirmą pasibeldžia, kaip jį išgirst. Ir nueit pasidaryt kažkokią tai diagnostiką, išsitirti organizmą, kad žmogus tiesiog netgi pajutęs bet kokį skausmą, uždegimą, nenumotų ranką, ai praeis, bet tiesiog susimastytų, kad reikėtų jau galbūt ir pasitikrint, nes gal paskutinį kartą tikrinosi prieš kokius 5 ar 10 metų. Galbūt sunkiausia yra tą išgirsti, jūs minėjote, kad pasibeldžia. Kokie tie beldimosi būdai kelia galbūt? Kokit visokių gali būti būdų. Gali būti netgi skausmas, gali būti uždegimas, gali būti odos kažkokie tai paraudimai ar ne, bet kurie kiekvienam organui skirtingai. Bet tiesiog tai nebus taip, kad nieko nejaučiau ir paėmiau, bet susirgo. Tai vis tiek yra kažkas tai prieš tai buvę. Tik tiek, kad žmogus gal nekreipė dėmesio. Tai tiek šio vakaro žiniose. Rytoj tuo pačiu metu svarbiausių įvykių apžvalga informacinėje laidoje Mūsų savaitė. Thank you.